løfte der. Godt lagt ned af Onoachi og et kongestus fra... Nu ir čia šansas Vaclavas Karlecas, tik atsakiau ir kaip žaidžia Ivanas Kardumas. Na, žaidė geriau po to, kai įmušė įvartį. Oi kaip! Savo matėme. Elvelto. Puikiai! Ir tai galėjo būti 3-0, bet kamuolys skrieja virš skersinio. Bravo Ivanui Kardumui. Kardum. Arba jam irgi akademijos produktas. Na, dabar žiūrime pabaigti šią taką. Karlecas ten ir, na, prastas smūgis dabar gaunasi Vaclavui Karlecui. Na, į priekį ir čia jau bus pavojinga. Pionesisto baudos aikštelėje ieško partnerių. Geras perdavimas ir ten Ivanas. Situacija. Dar ikk 2 meter hen i hvert fall. Kommer Kato. Turi dešinėje komandos draugą, Oskaras jau su kamaliu. Atgal link Valskio, šis puikiai situacija Ivanas Kardumas. Kai kuriuose gaudavo, na, 20 ar net daugiau minučių. Čia Nerijus Valskis gauna auksinį šansą, bando apvedinėti Ivaną Kardumą. Laimėjo rezultatų 2-1 ir, na, kai kas sako, o dabar pavojus 1-1, Salamanavičius ir Ivanas Kardumas. Žaidėjas nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Domantas Antanavičius, jaunas žmogus, Ivanas Kardumas gelbėja ekipą. 2-0, komanda pirma ir komanda kol kas yra tikrai pranašesnė. Dar viena ataka, smūgis buvo Šimkus ir traukia Ivanas Kardumas. Ja, det går med af Kristoffer Olsson. Kardum kommer ud, smart, lille finte. Han er ved at løbe tør på centimeter ned mod. Jaučiasi kur kas lengviau, vėl Slavko Blagojevičius baudos aikštelė, perdamas į tolimą, prie tolimo virsto Slavi. Ir dabar jau Ivanas Kardumas. Akivaizdžiai matosi, kad jau sunkiau suvaldyti kamuolį. Ir dabar Pilibaitės prieš Ivaną Kardumą. Trys buvo. Šiuo metu bus nagrinėjama, kaip reikia žaisti antrame kėlinyje. Čia štai tokia klaida, dovana Uteniui, bet čia dovana nepasitaikė. Kien Hensen. Kardum. Fasisto. Kommer ud om to modspillere frem mod Pusic, eller Dylund var det godt lagt fra til netop Pusic. Bandys tai ir pateikti. Čia labai neblogas sumanimas. Valskis prieš Kardumą, jo smūgis šį kartą puikiai žaidė. Jau parodyta 11 metrų baudinys jau. Skirtas Švilpukas ar Šakijanas prieš Kardumą, šio smūgis ir Kardumas puikiai gelbėja dabar ekipą. Na, tiesiog nuostabu.